darbo sutartis iš principo yra mums raktas į visas socialinės garantijas. Ką daryti, jeigu darbdavys, tarkim, sako, padirbėkit porą dienų ir mes sutvarkysim dokumentus užimtumo tarnyboje, arba dar kaip nors kitaip žada, kad neužilgo jums duos darbo sutartį, o štai jau bėga dienos, jūs dirbate ir dirbate be darbo sutarties. Tai tokiu atveju būtina vėlgi raštu kreiptis į darbdavį, kad turėtumėt ateičiai įrodymus, kur galėtumėt pagrįsti, kad dirbote tikrai pas šitą žmogų. Galbūt jūsų kolegos, jeigu dirbate ne vienas, galės irgi paliudyti tai, kad faktiškai dirbote. Įrodžius, kad jūs atlikote tam tikrą darbą nepasirašius darbo sutarties, būtų iš karto pripažintas nelegalaus darbo faktas. Šiuo atveju dėl nelegalaus darbo atsakomybė prisiema darbdavys. Kitaip tariant, jums tikrai nieko nenutiks, jeigu jūs pranešite profsąjungai, institucijoms apie tai, kad jūs dirbate be darbo sutarties, net jeigu jūs esat užsienio pilietis gyvenantis čia ir pradėjęs dirbti nelegaliai, tai niekaip neįtakos jūsų leidimo gyventi Lietuvoje ir jokių nuobaudų gavus pabėgėlio statusą ar turint kitą teisinį statusą atvykusio čia gyventi užsieniečio, jums tikrai nebus dėl to, kad dirbote nelegaliai. Jei darbdavys nesutinka su jumis geranoriškai šnekėtis ir nepasirašote darbo sutarties, tikrai patartina kreiptis į profesinę sąjungą ir galbūt profesinės sąjungos atstovas galės pasikalbėti su darbdaviu ir įtikinti, kad tą reikia padaryti. Jeigu jūs dirbote savaitę nelegaliai ir negavote darbo sutarties, tai kai prašote darbdavę ją pasirašyti ir, pavyzdžiui, jis sutinka, jūs turite būtinai susitarti, kad ta sutartis būtų pasirašyta nuo tos dienos, kai faktiškai dirbate. Visą laiką galima kreiptis į darbo ginčių komisiją ir esant įrodymams, darbo ginčių komisija tikrai pripažins nelegalaus darbo faktą ir priteis jums visą darbo užmokestį, įpareigos darbdavį pranešti apie tai, kad jūs dirbote įmonėje ir pranešti faktiškai išdirbtas valandas, kad jums kauptųsi stažas.